Apie Lietuvos tautinio paveldo dabartį ir ateitį konferencijoje diskutavę politikai, specialistai, amatininkai, gamintojai ir kūrėjai aiškinosi, kaip įgyvendinamas tautinio paveldo produktų įstatymas, pateikė pastabų dėl sudėtingos dokumentacijos norintiems gauti tautinio paveldo sertifikatus ar tradicinio amatininko pažymėjimą. Tačiau konferencijos dalyviai taip pat pabrėžė esantys patenkinti, kad gali susikurti savo darbo vietas, kad produkcija populiarėja. Prieš pat Kalėdas į Seimą sugužėję tautinio paveldo puoselėtojai ne tik konferencijos dalyviams, bet ir visiems parlamento svečiams primena, kaip prieš 100 ar net kelis šimtus metų gražiausias metų šventes pasitikdavo mūsų protėviai. Amatininkai rodo išskirtiniausius dirbinius, kuriais ir dabar mielai puošiasi mūsų jaunimas. Kulinarnio paveldo gamintojai kviečia paskanauti valgių pagal močiučių receptus, pasigaminti arbatų, kurios ne tik skanios, bet ir nuo daugelio ligų gelbsti. Sveikinu visus Kalėdų ir kūčių išvakarėse susirinkusi Lietuvos Respublikos Seimą tokius garbingus žmonės, kurie iš tiesų ir 21 amžiui nepamiršo, kas yra lietuviški amatai, kas yra lietuviška kulinarija ir turbūt neatsitiktinai, kaip komiteto pirmininkas sakė, jūsų gausėja ir produkcijos daugėja, nes turbūt matom šiandien ir mūsų Lietuvos visuomeniai, jauni žmonės pradėjo domėtis tuo, kas liktai buvo 20 amžiaus pabaigoje primiršta. Pasak Seimo pirmininkės, džiugu, kad ir valstybė prisideda, kad paveldas būtų puoselėjamas. Esą sukurta teisinė bazė atveria duris kurti tradicinius amatus, juos vystyti. Paskutiniais metais buvo susikloščiusios tokios aplinkybės, kai mes kalbėdavom apie tautinį paveldą, tai dažniausiai apie kultūrą, apie tautosaką suvokdavom to paveldo reikšmę, tačiau žymiai mažiau kalbėjome ir girdėjome apie tai, ką jūs darote kasdieniniam darbe. Džiugu, kad šiandieną bus jums įteikti ir sertifikatai, tai dar kartą yra įteisinamas jūsų veiklos. Ir naudodamasi tą progą, prieš kalėdinę progą, noriu palinkėti, neprarasti tikėjimo, vilties ir tą, ką jūs darote, aš esu įsitikinusi, darote su meile. Tai nepraraskite tikėjimo, vilties ir meilės. O jūsų mintis, tai mūsų namų darbai, kuriuos mes turėsime kartu išspręsti kitais metais ir toj programoje naujojoj 2020, tikslas iš tikrųjų ministerijos, kad tai iki 20 metų ta programa bus žemės ūkio, kad ir jūsų, kad ten tikrai atsirastų ta tautinio paveldo, ko turiningesnė eilutė. Nes jeigu mes neatsiminsime savo papročių, istorijos, tai iš tikrųjų mus jau lauksta pasaulinė globalizacija, o reikia mums kuo ilgiau išlikti unikaliems. Kaimo reikalų komiteto pirmininkas Edmundas Pupinis atkreipia dėmesį į keletą svarbiausių tautinio paveldo produktų įteisinimo privalumų. Esą sukuriamos papildomos darbo vietos, išlaikomas tautinis tapatumas. Turbūt visiems norisi suprasti ir pajausti tą tapatumą, ne tik skaitant tam tikrus tekstus, bet ir matant tautiniais rūbais apsirengusi pilietį arba, tarkim, tam tikrą produktą, kuris mūsų skoniui labai tinka, nes visi produktai atsirado neatsitiktinai. Jie buvo gaminami 100 metų ir pritaikyti mūsų ne tik skoniui, bet galbūt ir mūsų aplinkai. Tai turbūt didžiulė reikšmė. Manyčiau, kad ir to pilietinio tapatumo ir aš netgi matau tam tikrą mūsų kryptį, taip mūsų gretose nulankusi patriotiškumą. Nes iš tiesų, turėtų žmonės, ypatingai jauni, suprasti, kad mes esame, nors ir Europos bendrijoje, bet mes esame lietuviai, mes esame šiek tiek kitokie, mes turim savo tam tikrą tvirtą pagrindą. Ir kai supranta tie žmonės, ir ne tik teoriškai, bet ir praktiškai pamato, kad mes lietuviai kažką tai gaminam kitaip, arba turim kažkokias kitokias tradicijas, manau, tai pažadintų tam tikrus ir jausmus. Tie produktai, kurie šiandien gaminami kaip alternatyva žemės ūkiui kaime,
ir ne tik kaime, ir mieste. Ir iš tikrųjų jie turi didžiulį pasisekimą ir tarptautinėse parodose, ir daugeliu valstybių. Ir man teko iš tikrųjų netaip senai dalyvauti su panu ministru Starkevičium Maskvoje, Zolotąja Osien parodoje, ir mes gražią tautinį duonos kepalą įteikėm Putinui, o jis dar jį padovanojo prezidentui Medvedevui. Ir visas pasaulis be kita ko žiūrėjo, kaip lietuviška duona, be to buvo pabrėžta, kaip lietuviška duona raiko vieni galingiausių pasaulio vyrai. Pasak konferencijos dalyvių, ypač svarbus žingsnis siekiantis saugoti sukauptą tradicinių amatų patirtį ir tautinio paveldo produktus kaip neatsiejamą mūsų etninės kultūros dalį, Seimo priimtas tautinio paveldo produktų įstatymas. Vienas iš jo kūrėjų, tuometinis kaimo reikalų komiteto pirmininkas Jonas Jakminas, sako, įstatymo tikslas užtikrinti tautinio paveldo produktų valstybinę apsaugą. Kaip tik kilo tada tokia idėja, kad reikia įstatymu apibrėžti alternatyvę žemės ūkiui veiklą ir paskatinti žmonės plėsti amatus, verslus, istorinį paveldą, plėsti ir kurti ir tai teisinti įstatymu, sertifikuoti tos produktus. Ir aš tikrai džiaugiuosi, kad buvo sudaryta darbo grupė, į kurią buvo pakviesti iškiliausi specialistai, profesoriai, mokslininkai, istorikai, ir štai pasiekta neblogai. Įstatymas priimtas 6 metais, berods 6 metų pabaigoje. Seimas priėmė tokį įstatymą ir po įstatymo priėmimo prasidėjo iš tikrųjų labai rimtas darbas, susiformavo tam tikros struktūros ir asociacijos ir turim ko didžiuotis. Ir iš tikrųjų galim pasidžiaugti, kai buvo duotas startas prieš keletą metų. Man tada irgi garbė teko dirbti kartu kaimo reikalų komitete su Jagminu ir iš tikrųjų jau derlius yra gan neblogas. 880 tradicinių gaminių, kuriuos gamina 250 tradicijų amatininkų, atestuoti ir pripažinti tradicijų amatų meistrais 63 amatininkai, sertifikuota 15 mokymų programų. Pats įstatymas galbūt dar reikėtų jį šiek tiek taisyti, bet to yra tokia problema, kad tradiciniai amatai, jie dabar siejami daugiausia su kaimu. Bet kaip rodė draugijos atliktas prieš 5 metus tyrimas, daugiausia tradicinių amatininkų susibūrė vis dėlto miestuose, didžiosiuose miestuose. Na ir čia reiktų tada ieškoti būdų, kaip vis dėlto padėti ir tiems amatininkams. Kitas labai svarbus veiklos baras, tai vis dėlto įtvirtinti tradicinio amatininko statusą, galbūt siekiant panašiai kaip meno kūrėjo statuso. Na ir jau girdėjote, kad tradiciniai amatai, jų plėtra yra tikrai puikia Lietuvos perspektyva, pritraukiant ir užsienio dėmesį, ir mūsų tautinę savimonę, tapatybę pabrėžianti. Na ir labai gaila, kad kol kas nėra tokios ryškios sąsajos tarp tradicinių amatų sertifikavimo, naujų amatininkų išryškinimo ir turizmo. Nepatenka į bendrą informacinį lauką. Na, iki šiol tokių didelių nusiskundimų iš tiesų nebuvo. Bet visada atsiranda tam tikros mintis, kuomet jau procesas juda į priekį ir yra tam tikra patirtis ir susiklosto tam tikros tradicijos ir tada jau pradeda matytis galbūt tam tikros problemos, kurias reikėtų patobulinti. Na, šiandieną buvo išsakyti tam tikrų minčių, dėl kurių reikės tikrai Seime diskutuoti, galbūt ir tam tikri mokestiniai dalykai, ir tam tikra mokestinė bazė, ir leidimų išdavimai, ir sertifikavimo problemos. Tai kaip tik ta konferencija yra organizuojama, kad apibendrint visas nuomonės. Ir šiandien kaip tik ir aš kreipiausi į tautodailininkus ir tuos tautinio paveldo meistrus, amatininkus, ir tie, kurie gamina ir maistą tradiciniais būdais, kad jie iš tiesų, tie, kurie gyvena pagal tą įstatymą, teiktų siūlymus. Tautinio paveldo produktų įstatymo pataisos, kurias planuojama svarstyti pavasario sesijoje, numato socialinių partnerių funkcijas tautinio paveldo valstybinės apsaugos srityje.